Sveiki, abiturientai. Šį kartą sveikinuosi kitaip. Sveiki visi, kurie šiandien prisijungė prie mūsų. To dar nėra buvę. Panevėžio rajono Velžio gimnazijos direktorius abiturientus paskutinio skambučio proga sveikina sėdėdamas kabinete prie darbo stalo. Gyvenime niekad negalvojau, kad teks 15 metų išdirbus mokykloje sveikinti nuotoliniu būdu, bet manau, kad tai nėra pats geriausias būdas. Dvyliktokai namuose stebėjo ir jiems paruoštus pirmokus sveikinimus. Tik popietė vienuoliktokai abiturientams rengė nedidelę staigmeną. Kad atsimintų, kad jie irgi turėjo šventę, kad jie nebuvo, nu, kaip pasakyti, kitokie, nepaisant visus tos situacijos susidariusios. Panevėžio Kazimiero Paltaroko gimnazijos dvyliktokai su mokykla atsisveikina taip pat neužsukdami į ją. Jiesa stengdamėsi bent kiek laikytis tradicijų. Senu automobiliu atvyksta pas mokytoją. Žiūrim, ką turi. Paskutinio skambučio šventę ši klasė surengė vienos gimnazistės namų kieme. Dalyvių veidus dengia kaukės. Pro atvirus langus skamba muzika ir Juozo Balčikonio gimnazistams. Čia kiekviena klasė su mokykla atsisveikina atskirai. Trumpam dvyliktokai stapteli nusifotografuoti. Norėtųsi, kad būtų kaip anksčiau buvo, bet kartu tai yra, kad mes kaip ta išskirtinė laida esam, kad tas koronas virusas užėjo. Tai gal ir iš kitos pusės ir gražu, kad ir pati šventė tokiu kitokiu formatu vyksta. Aš labai mėgstu apsikabinimus, tai be abejo apsikabinimų labai trūksta. Tai pirmą kartą su draugais susitikot ko gero po 3 mėnesių beveik? Taip, taip, nes labai atsakingai buvau namuose ir karantinavausi. Vaikai įteikė gėles ir sustojam ir nežinom, ką daryti. Jie sako apkabinti, o man taip gėda sakyti, nu sakau, ne, negalima. Vėl labai sunku į krūvą susirinkti, kai išlendi iš Zoom'o langelio. Ir atrodo, tas internetinis ryšys buvo, gal truputį žmogiškas ryšys išnyko. Ta laida, na, jinai paženklė tokio ženklo ir manau, kad jei bus viskas gerai, tai kadangi jie jau tokius sunkiausia jau yra praeityje. Jie įveikė nuotolinį mokymą, jie pasirinko egzaminus ir dabar beliko tik palinkėti jiems gero skrydžio. Dvyliktokai pripažįsta, kad nuotolinis mokymas gali turėti įtakos brandos egzaminų rezultatams. Tiesiog mokymo kokybė netitinka nuotolinio ir paprasto. Ir tiesiog netai bus puikiai pasiruošta, mano manimu. Mes nepabaigėm išėti programą, jeigu jau ir išėjom tos programas, tai labai sudėtinga jas atsiminti buvo. Manau, nu, aš laikau kelis egzaminus, mano pats svarbiausias bus biologija, tai biologijos tikrai neišlaikysiu 90, kaip aš planavau. Iš dalies gaila, kad pamokų kai kurių netekom ir dėl to, pavyzdžiui, aš kai kurių egzaminų atsisakiau, bet manau visai neblogai išėjo, kažkaip susitvarkėm. Dalis abiturientų sako, kad karantinas koreguoja ir ateities planus. Patys egzaminai turėjo anksčiau būti tikėjus laisvesnės vasaros šiek tiek, bet dabar viskas nusikėlė vėliau ir reikės nulaikyti tos egzaminus šiek tiek vėliau į vasarą pačią. Planuoju studijuoti Lietuvoje, tai tikiuosi, kad paskaitos vyks gyvai. Čia tas turbūt vienintelis lūkestis, kad pirmas kursas nebus nuotoliniu būdu. O šiek tiek žinau, kad yra žmonėm, kurie planavo, pavyzdžiui, užsienį, bet tam tikri galbūt trikdžiai yra. Girdėjau, kad gali būti, kad visos studijos užsienį vyks per irgi internetą, per visas platformas, bet aš spėjau, tada reikės atšaukti gal metam į priekį, gal reikės padirbti, bus lengviau, tai nežinau tiksliai, dar kaip viskas bus, nežinia. Šiemet bendrojo ugdymo mokyklas baigė 22,5 tūkstančio abiturientų. Kai kurie paskutinio skambučio šventės atsisakė arba nukėlė vėlesniam laikui. Reporterė Kristina Ragauskainė, Panevėžys.